Sveiki, šiandieną ir vėl susirinkome pas mane virtuvėje, laidelėje, klaidelėje, įsidėk, kiek suvalgysi. Ir su manim, kaip čia pasakyti, kulinarijos virtuozė ir visi komplimentai apie maisto gamybą Viktorijai. Aš jau seniai jos tiek Instagram'e, tiek Facebook'e visokiose grupėse maisto gaminimuose, kur jos postus, nes jinai netingi ir moka. How? Tai gali dar labiau prisistatyti apie save, papasako, ką studijuoji? Kokie čia vėjai atputė pas mane? Aš biškį bananą pavalgysiu, nes aš labai valgyti noriu. Ką aš žinau, esu pramogų industrijų studentė ir su Greta ten susipažinom. Ir abi mėgstam gamintai ir nusprendėm dėl to. Aš išsikepti varškės keksikus. Su rududu. Su karvutėm. Aš po pirmo kurso mečiau studijas, nes jūs kaip žinot, aš nestudijuoju. Beje, norėjau priminti, kad aš irgi turiu Instagram ir galite mane papolinti Instagram'e, nes aš tenai aktyvesnė negu čia. Gerai, receptas. Įkaitinkite orkaitę iki 808, mums jau iš karto reikia. O mes spėsim, ain čia kais? Spėsim. Nu gerai. Ištrauksiu čia, ko nereikia man. O, jėtų. Nu ir keptuvė dėl vaizdo. Labai čia gražu bus. Spaudžiam, pajudinam, jungiam, pamažinam iki 180 laipsnių. Tai miltus reikia sumaišyti su kepimo milteliais. Ai, šaukštelį pasiėmė tą mažą. Ir pusė šaukštelio vanilino cukraus. Šiaip mes net neparodėm, ko čia kiek reikia. Miltus sumaišykite su kepimo milteliais ir ruduoju cukrumi. Kada supratau, kad mom mėgstu gaminti, gal kokiai 11 klasiai. Taip vėlai? Jo, kai... Nežinau, kažkaip man buvo užėję saldumynų tokią maniją. Visų galvodavau kažką išsikepti saldaus. Dažniausiai šiaip gal gimė tokia tradicija, kad su klasiokėm atsineždavom į mokyklą pyrago. Dar didesnė aistra, tai turbūt... Po 3 metų, nes dirbau vasaros sezono Amerikoje restorane ir ten gimė dar didesnį aistrą maisto gaminimą. Dabar apie tos gaminimus, kaip pasakai, mokykloj. Tai aš atsimenu, mes mokykloj per gimtadienis, kai gimtadienį būdavo panų, tai mes kepdavom pyragų, nešdavom vieną kitai. Faina buvo. Dabar nebereik niekam nešti pyragų. Man gali. Visai nunešti. Man gali. Tada gimtadienis. Liepos mėnesį. O, pats tas. Dabar dar reikia išlydyti sviestą. Tenai yra bliūdo pačioje. Pažiūrėkit, man nieko nebereikia daryti. Kaip ponė? Išsirink. Mažiuko neturi. Yra kamputyje. Jo, čia reikia kažkaip stengtis, nesudaužyti nieko. Jo, būtų gerai, kad nesudaužytų. Ką aš norėjau dar pasakyti, aš kažką norėjau. Biškį netą jungiu. Ta. Nu, ką, dar duosi man darbo, nes aš kažkaip man labai keista, nieko neveikia. Tu gali sutrinti varškę. Ok, kapten. Entuziastingesnio. Žmogaus iš tave, nežinau, yra sumačius. Parašai bet ką. Nu, nežinau, bet ką parašai, tai atrodo, kad nu, tu tokia laiminga. Šauktukų prideda į bet kokią atsakymą ir šipsenėlių. Tu, kur verkiantis veidukas, kur žvengia. Atrodo, tu atrodai laimingiausias, lengviausiai sukalbamas žmogus, kokį žinau. Nesu mačius gražesnio peilio, man irgi to reikia. O jis man atrodo net nepagalaistytas, bet karvutėm gal su jais? Karvutėm su jais, man esu žiauriai gražus. Man irgi to reikia. Ko te reikia? Jis yra iš Panevėžio, aš atsimenu, aš jį atsivežiau studentavimui. Baraką savo. Tu dabar barakė gyveni, ne? Taip. Patinka? Rekomenduotum? Patinka, nežinau. Geriausi studentavimo metai. O ne? Yra. Jo. Gaila, kad taip greitai nutrūko man. Pas mane barakė dušas yra skirtas 5 žmonėm, nu blokui, 2 kambariam. Tai... A, ne? Tai viskas labai gerai. Aš gyvenau trečiam, man atrodo, aukšte. Mano barakas buvo naujamiesti.
Nu, rajonas tai super. O dušai Rusija. Moterim... Atsitokit jūs savadės. Moterim ir vaikinam atskiri, bet tenai ant visą pastatą skaityk. Tai per tą pagrindinį įėjimą, tu ten eini su savo halatu į viršų. Žiauriai nejauku, žiauriai nepatiko tas dalykas. Bet kiek ateidavo žmonių, tiek sakydavo, oh, koks jūsų didelis kambarys, nors man tas, okay. Man vienintelis minusas barakas, tai yra problema su virtuve, nes reikia dalintis su visu aukštu. O aš kai tokia mėgstanti gamintai, man žinai, reikia daug erdvės. Ir kai reikia taip susispaudus būti, tai nelabai malonu. Jaučiu, reikėjo biškį didesnį varškį pasiimt, nes turėsim įmušti kiaušinius į varškį. Ir sviestą. Aš paimsiu didesnį bliūdą. Ir aš žinau, ką aš nekėjau. Ką aš pasakojau? Kažką apie baraką. Jinai kaip mama atima, ką darai. Tipo, nu, duok, aš greičiau padarysiu. Aš kažką pasakojau. Džia, tu paimk. Man taip čia išlieto taip pilk. O truputį. Biškį daug kaip kalė. Dar nori? Nu, tai kokie tavo planai po studijų tokių įdomių? Nu, jeigu... Girdėjau, jūs tenai visi labai prie komunikacijos ir renginių vedimo. Nu, jeigu čia pasiseks gaut tą diplomą, tai... Nežinau, manau, kad rudenį bandysiu stoti į kulinariją. O jeigu negausi diplomą? O jeigu negausi diplomą, tai vis tiek bandysiu jį kažkaip gaut, nes jau tiek metų atsimokius, tai... O palai, jūs praktiką turėjot atlikinėt, ką tu veikiai praktiką? Aš praktiką iš tikrųjų atlikinėjau Alytui, Alytaus miesto bendruomenės centre. Žodžiu, tas bendruomenės centras priima jaunimą nuo 14 iki 29 metų ir jaunimas nėra priverstas ten kažką daryt, o pats savanoriškai ateina, prisideda prie renginių, leidžia savo laisvalaikį ir tas darbas, tas atviras darbas su jaunimu, tai yra iš tikrųjų labiau orientuotas į jaunus žmonės, kuriem galbūt nelabai pasisekė gyvenime. Nu. O pavyzdžiui, šiaip pas jūs Alytui yra ką veikti? Aš kaip arba su jaunimu, ta prasme, pačio jaunimo ten yra, ar jie visi į Vilnių Kauną? Iš tikrųjų, jaunimo gal ir apmažėja, bet šiuo metu yra labai daug vaikų ir labai didelis gimstamumas, nes Alytaus darželius ir mokyklose, norint vaiką vesti į darželį, turi 2 metai prieš užsirašyti, nes vietos visos yra užimtos. Jau planuoju gimdyti, tai kaip ir reiktų ir į mokyklą, jau ir uniformą susipirkt. Aš dar noriu bėginti, tavo atsiprašau, gal ir nebereikėtų, bet... Iš tikrųjų, man labiausiai nepatinka, ką daryti, tai mušti kiaušinį. Tai ne visada... Mušti reikia gražiai su juo. Ne visada gražiai pavyksta. Kartais būna ir lukštų. Aš tai atskirai. Ne, aš skeliu o taip į stalą ir tada atidarinėjai. Nu, parodyk. Gal išmoksiu kažką naujo. Ar kaip nori, kai nori geriau, gaunas kaip šai. Nu, man dažniausiai reikia jį skirstyti į 2 dalis. Mhm. Baltą ir geltoną. Baltą, tai, baltą, jo. Tai patogu tada taip daryti. Aš nežinau. Dabar po truputį reikia berti miltus. Aš visą laiką po truputį, kad geriau išsimaišytų. Nebūtų kažkokių guzų. Neseniai be jo įsirigėjau šitą laikrodį. Mi 3. Labai jokinga tai, kad aš į vakar nuėjau, lovo gal apie 2, tipo, pisks, jinai miega. 3 užmigau, ne, tu nuo 2 miegi. Tai tipo rašo, kad 8 valandas miegu, bet... Ne. Ką dar esi gaminus togo, kur tipo... Arba kažką sudėtingo, kas pasisekė, arba kas nepasisekė, bet kažką daug ko didžiuotumys. Aš nežinau, aš didžiuosiu viskų ką pagavinu. Šiaip... Labiausiai, ką manau, kad moku ir labiausiai man patinka gamintai meksikietišką aštrų maistą.
Nu, tai šituos sudedu į vidų. Man, nu, ta prasme, aš išplaunu šitą, bet jis iki galo neįsirinkau. Žinok, man ta pati problema, tai aš manau, kad čia... Tai aš dažniausiai darau, dedu tas... Aš kartais net neplaunu tų formų, nes na čia... Bet šį kartą matau išplautą, bet nedaplautą, nes nedasiplauna. Šiaip iš tikrųjų esu girdėjus, kad visokių keptuvių ir tokių silikoninių negalima plauti su feiriu. Kažkada esu girdėjus, kad... Kažkada... Oi. Šiaip per daug nespauskiu, jis ten tegau sukrenta, nes... Aš labai... Jis nelygas ir yra, nepritaikytas žodžiu. Aš labai noriu nusipirkti specialų... Tokį kaip šaukštą, kaip ledų panašiai. A, žinau. Specialiai, kad nu, įdedi tešlą. O man gerai ir su šaukšteliu plus šakutę įstumi. Nežinau, aš nesu labai mundra. Man apskritai, kai aš nainu į parduotu visą laiką, einu prie indų įrankių ir taip toliau. Nu, aš esu indų maniakė, aš esu prisipirkus labai daug visokių indų kepimo formų ir taip toliau. Kai kurių net nepanaudoju. Aš jau galvojau, tipo, iš Indijos prisipirkai indų, žinai, žmonių. Jau norėjau tau biškį velnių duoti, kad ne, nu, nelegalus Lietuvos žmonių pirkimas. Kaip tik visas barakas pilnas indų. Tai jauties kaip namuose. Prieimt. Gerai, baigiu. Kol neužsipuolė žmonės manęs. Žmonės, kurie gamina tik dėl to, kad tipo gamin, žinai, ir būna pikti, tai tada maistas būna nesigavęs ir labai neskanus. O žinok, man kaip nervuoja, kad man atvirkščiai. Dainuoji, su meile darai, nuotaika geriausia, nuotaika geriausia. Pakartau du kartus tą patį. Nu taip šlykštų būna. Dar pagal receptuką, kokį naują, o aš čia širdutės įdedu. Savo, ypač su blynai. Aš labai retai, kada darau pagal receptą kažką. Aš nu, tipo pasižiūriu minimaliai. Tu jau kaip mama. Visą laiką pati. Mama material. Kur tu net išpešiai iš manęs kažkokį įrankį. Pradėjai pati ten maišyti pilt. Mama, visiškai. Mamos taip daro, nes jos žino. Oho. Gerai, komandinis darbas. Tu dėsi man ant šito. Atsargiai neprilies, tik tai su rankom pati. Aš nebijau apsvegint. Aš tik mamos nebijau. Sakai, dėlps į priekį, gal. Ai, sakai, nu gerai. Mama žino. Paimk mane mama už rankos. A few moments later. Pala, aš biškį tavo Instagramą naisiu. Pas mane buvo jau beveik 1700. Ir dabar per... Užknesai žmonės. Ir jo, kad aš kovo 28 kėliau pusnę nutruką ir nuo to laiko taip nukrito followeriai, nes aš tiesiog nieko nebekėliu. O man nukrito, nes aš Insta stories darau. Man užnesa, kaip ir followina tie, kur tipo follow me, I follow back. Tos blemba, tu buvai su juo. Kažkoks sweets. Paulius sweet. Aš nepernešu, nu, atsiprašau. Nu, nepernešu, man žiauriai nepatinka I follow you, you follow me, I unfollow you, I then follow you, because I follow you ir po to unfollow you. Žiauriai nepernešu tokių žmonių, tai jis yra iš to. Trečią kartą papolnu. Kas yra? Pas jį kontentas, feedas, geras. Kam jam dar taip išsipisinėti su tai žmonėm? Viena mergina mane per savaitę papolvino 5 kartus. Tai, tipo, get your life. Jo, tau parodys. Viena mergina šalytų. Nu, parodyk vieną merginą šalytų. Jinai baigė VGTU, bet, nu, žodžiu, dabar Amerikoje, nu, žodžiu, jinai važiavo su to pačią programą, kaip aš į Ameriką. Ir, kaip suprantu, išskrido, nežinau, gal dirbti ar kažko. Pasižiūrėjau jos profilis, tai... Bet man, aš nekenčiu tokių žmonių, nes aš jais nepasitikiu. Man atrodo, kad jie melagiai yra. Kažkas turi būti su jais negerai. Aš į nu, jo storius, kaip pažiūrė. Turtuolių vakarėliai ir taip toliau, nu, žinai. Bet, aš nepasitikiu. Aš manau, kad jie meluoja tie žmonės. Ar gali žiauriai būti gerai gyvenime? Kur tu ten pinigų... Nu, vat, kodėl tada tu supostini tam Instagram'e tiek daug? Ar tau viskas gerai, jeigu tu... Nežinau, tau reikia pasirodyti visą tą prabangą. Ar tikrai tada tu ją turi? Nežinau. Nu, nepasitikiu tokiai žmonėm. Lyg ir pavydėti noris, nes, nu... Nei man ten tų turtų. Pas mane, va, pavyzdžiui, šaltekai. Va, čia tai nesvaluotas gyvenimo, šaltai varšiai. Jau, kai ateisi pasisveikinti. Reikia jam atskirą Instagramą. Jau. Jis turi Instagramą. Rimtai. Nitukas. Gali pažiūrėti, fainas.
Šauvuolis! Čia tas jausmas, kai šiuo nenutrukos yra gražesnis negu mano. Mėnimas. O gerai, kol neužsipuolėt, ką aš turiu, sukūriau Instagramą šuniui, tai jisai mano buvo labai ilgą laiką pagrindinis modelis, aš mėgstu fotkinti. Ir kai neturi ką fotkinti, fotkini šunį, o ne save, nes kam tie selfiai. Ir aš suvokiau, kad bus tiesiog per daug minuto nuotraukų pas mane Instagram'e, tai sakau, tegu vaikas turi savo Instagram'ą, jau pakankamai didelis ir jį labai myli visi žmonės ir sako daugiau rodyti. Tai va, į Instagram'ą turi, jėsiu, koks tu miniatiūrinis, koks tu mažas šuniukas. Oi, tai valgysim, oi, tai storėsim, aš jau numečiau kilogramą per, oi, Lietuvos, neišmečiau visko. Numečiau kokį kilogramą per pastarąją savaitę. Negaliu laukti. Šitą galiu laukti. Man reikia valgyti. Tiek, kaip tu skaniai atrodo. Aš tą čia tiesiog pakeisiu. O dieve, kiek meno vyksta. Aš jau galvoju, jinai ragausiu. Man vienodai aš ragauju. Gal biškį neiškepia, ne? Aš manau, kad jie gal ir iškepia, bet kadangi varškė dėvėsi sviestas, jie gavosi drėgnė. I don't know. Man gerai. Nes skonis tai kaip ir iškepusio. Bet jis labai labai šlapės. O aš vis neužgaudau kur tą karamėlę. Karbutę. Labiau dugna gal. Nu žodžiu. Patiko. Man labai patinka šiaip varškė. Pagulėk. Nu šuniukas, op, ant manęs. Niu, niu, op. Žasliukas, niu, pas mane. Niu, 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 niu. Gerai. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Labai malonu, kad jūs žiūrėjote. Keksiukus, manau, gaminčiau, nors jeigu jinai dar žada ateit, tai aš tikrai norėčiau kažką vis naujo ir naujo ir naujo. O kaip tau keksiukai? Normaliai. Man tai skanus labai. Svarbiausia klientui. Svečiai patiko. Tai nepamirškite mūsų... manęs prenumeruoti šito kanalo. Kur tu žurna esi, vaikas? Kas yra? Žaisliuko nori? Į kiemą? Valgyti? Nežiau. Tos mamos tiek mylė, ne? Nu baisu. Baisu. Jau jau kaip aš tave mylė, nu tuoj paleisiu, tuoj, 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 tuoj. Nu gerai, bėg. Bėg, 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 bėg. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Buvo labai malonu, kad padėjot pasigaminti šituos keksiukus. Receptas kaip visada apačio, jeigu dar neaišku iš mano ale recepto, kaip mes čia aiškinom, nes aš manau, kad niekas čia neaišku. Nes po to rašo žmonės, ką kaip dėti. Nu tai va, apačioj yra receptas. Ir jeigu pagaminsit, prašau man į Instagramą, Facebooką, bet kur nuotraukas jūs, kad man labai įdomu. Ir ne tik jai, bet ir man. Niotiuka, ir tau reikia. Ir iki susitikimo. Iki, ate, iki, ate. Bučkį visiems skanaus.